Normaliai atvažiavau savo, pasistačiau mašiną ir girdžiu, kad kažkas tai, nežinau, atsitrenkė. Labai nemalonus garsas, nes šiaip vengiu tokių, kažkaip labai atsargiai vairuoju ir stengiuosi, kad nebūtų jokių tokių incidentų, bet išlipu ir galvoju, gal mašina, gal kažko nepastebėjau, bet čia ir žmogus. Žinokit, man pasidarė, pradėjo drebėti rankos, iš tikrųjų. Ir šiaip... Labai keistai, aišku, žmogus, aš iš karto nesupratau, ar jisai gal pasidarė blogą žmogų, gal jis tiesiog atsitrenkė, gal aš jį nutrenkiau, gal, vienu žodžiu, dar ateina tas pareigūnas ar atsakingas ten už tą, vienu žodžiu, žmogus priėjo su tą uniformą, man aiškina, ką man čia rašyti, aš žiūriu, guli tas žmogus, nežinau, ką su juo daryti, ar jį vežti į ligoninę. Vienu žodžiu, iš tikrųjų, tai pasimečiau truputėlį ir kai jis pradėjo ten pildyti tos dokumentus, kai reikia galbūt jį vežti iš tikrųjų ir pasižiūrėti, kas jam ar bloga, ar gera. Nežinau, tai kai paskui sužinojau, kad tai yra tokia situacija, tai iš tikrųjų pagalvojus, kad dažniau reikia sudaryti tokias situacijas, kad tu suprastum ir tu apgalvotum paskui šitą situaciją, kaip joje turėtum elgtis, ką tu blogai padarei. Nes niekad nežinai, kaip ir tu spontaniškai elgiesi ir kartais gali labai blogai pasielgti, kartais, aišku, gerai. Aišku, parodo žmogų, koks jis yra, iš tikrųjų. Aš tai tokia labai kartais, mane galima apgauti labai greitai, tai kad jeigu tai buvo surežisuota, tarkim, kai būna, kad specialiai, ten kažką padaro, nukrenta ir aš čia mane sužeidė ir dabar tu turėsi man, pavyzdžiui, mokėti pinigus už tai, tai mane labai lengvai tai gali apkvailinti, kaip sakant, tai... Tai ir matai pagal situaciją, pagal kaip pats ant savo kailio pajauti, mokaisi, toliau nedarai tokių klaidų. Bet iš tikrųjų, aišku, emocijų tiek. Labai fainai, smagu. Šiaip iš tikrųjų aš galiu pasakyti, kad aš, nežinau, gal po laiminga žvaigždė, kol kas tokių situacijų baisių nebuvo tekę, kad kažkas atsitiktų. Tik tai jaunystėje dar, aš atsimenu, su draugė mes tiesiog vaikščiom prie namų ir ten tokie kaip vaikinai, irgi jaunimas, dar galbūt jaunesni už mus, norėjo išbandyti dujų balionėlį. Ir tai pralėkdami pro šalį, tiesiog pruškė mano akis ir draugiai, ir ką, ir pabėgo. O mes paskui ėjom ir verkiam, nes bėgo ašaros, bet pabėgo ir viskas kažkaip tai. O kai esi jaunas, tai iš vis kartais ir gėda galbūt pasakyti kažkam, pasiskūsti, kad kaip čia taip mane taip paėmė ir apkvailino. Nors manau, kad aš iš esmės esu tokia gal rami, niekada stengiuosi visus konfliktus išspręsti taikiai, kad nereikėtų ten muštis arba bartis, arba ten keiksmažodžiais visokiais sklaidytis, bet aš manau, jeigu būtų jau, kartais jeigu papuola į tokį
ar nėra nuotaikos, ar kažkas tai labai labai blogai pas mane gyvenime ir aš esu sunervinus, tai aš manau galėčiau ne tai, kad atkeršyt, bet jeigu papultų man po ranką kas nors. Vieną kartą buvo per koncertą. Ar tai po koncerto, mes jau baigėsi koncertas, mes persirengėm ir kažkaip tai turėjom išeiti, man atrodo, jau išvažiuoti link mašinos. Aš labai nemėgstu iš vis likti po koncertų, nes kartais būna, ten pradeda kabinėtis ir taip toliau. Ir vienas buvo, ar kažkaip tai ar mane griebė už užpakalio, ar kažkaip tai mane pastumė. Tai žinokit, atsisukau, aš neatsimenu, ne į veidą jam smogiau, bet kažkur tai kažką jam padariau tokį, ar kažkaip tai temptelėjau taip, kad jis net atsisuko ir, ei, ką tu čia darai? Taigi aš tam nieko, sakau, žinosi, nelys prie manęs. Buvo taip atveju, bet tai labai labai retai būna. Nors, sakau, niekada nežinai, kas gali atsitikti ir visada reikia mokėti už save pastovėti. Aišku, pirmiausia, kas yra, dar labai daug kas priklauso nuo mąstymo, taip, nuo teigiamo mąstymo. Kai tu galvosi apie savo gyvenimą, apie tai, kas pas tave vyksta, jeigu tu visą laiką verksi ir ten pergyvensi, kad ir vėl, su manim visada atsitinka kažkas tai blogo, visada prie manęs prisikabina. Jeigu tu taip galvosi, tai aišku, tau ir vėl, kaip kokia grandinė ir kabinėsis tie visi atvejai tokie blogi. Reikia kažkaip tai atvirkščiai galvoti, kad aš esu stiprus arba stipri ir man nieko negali atsitikti ir aš galiu pastovėti už save. Mano manimu, kad reikia, aišku, galvoti, tai pirmas dalykas, teigiamas mąstymas, o kitas užsirašyti į kokią nors, tarkim, kung fu, išmokti kažkokį tai savigynos elementų ir treniruotis, kaip aš, pavyzdžiui, pas jis laidoje ir tai iš tikrųjų, aš manau, praverstų ir praverčia. Kaip manai, tai gali kiekvienas mokytis ir studijuoti kažkokį tai kovos meną, ar tai labai jau priklauso nuo amžiaus, nuo socialinės padėties, nuo lyties? Jeigu aš jau tai sugebėjau, nes mano iš tikrųjų rankos labai silpnos, nebent galiu kojos gal stipresnės, bet jeigu, pavyzdžiui, rankom tai labai... Bet aišku, tai galbūt priklauso nuo technikos, nebūtinai turi būti daug... Turbūt, ne? Neturi būti daug raumenų, kad būtum stiprus. Ir aš manau, kad kiekvienas gali tai padaryti. Kiekvienas gali išmokti, daugiau, mažiau, bet tai netgi pasitikėjimo savimi priduoda. Tu pradedi pasitikėti savim, kad tu mokai iš tikrųjų žinai labai daug paslapčių. Ir tai prie tavęs tiesiog neprieis, nes jau bus tokia aura aplink tave, kad tu jau skleisi tą aurą, tą energiją, kad tu esi stiprus ir prie tavęs niekas nelys. Aš esu iš vis už sveiką gyvenimo būdą. Visą laiką stengiuosi ir teisingai maitintis ir pasirenku netgi mano aplinkos žmonės yra irgi susiję su sveiku gyvenimu. Jie nesėdi prie kompiuterių, jie nėra kompiuterinės žiurkės. Stenkitės siekti savo tikslo, ugdyti savo valią. Merginos, stenkitės pasirinkti savo stiprius vaikinus, tokie, kurie galėtų pastovėti už save ir už jūs. Ir būkite sveiki, laimingi ir nepamirškite žiūrėti Kung Fu išmintis per Baltijos televiziją.